Sveiki. Iš tikrųjų, pats pranešimas mano bus gal ne tiek apie sovietinio gyvenimo grimasas, bet jų neišvengta ir jo žinoma buvo svarbios archyvo raidai. O kai aš po Daivos skambučio ir pakvietimo mane dalyvauti tame seminare nuėjau į gretimą kabinetą pas kolegės, sakau, va taip ir taip, kviečia apie archyvą papasakot. Tai sakau, ką pasakyt. Tai vyriausiai iš mūsų kolegių man ir sako, taip tiesiog iš karto. Tai aiškugi, svarbiausiagi, kad reikėjo išsaugoti tai, kas svarbiausia. Ir jinai to vienu sakiniu man užminė labai išsprendė daug tokių atsakymų, apie ką kalbėti. Nes tame pasakyme yra, kas buvo svarbiausia, kodėl buvo svarbiausia. Ir kaip tik tai tos priežastys yra, kodėl dabar šiandien mes turime tokio, o ne kitokio archyvą, su jo visa specifika. Ir iš tikrųjų, kas buvo svarbiausia, to archyvo specifika ir nulėmė. Aišku, lėmė laikmetis. Ir laikmetyje reikėjo rasti būdą saugoti tai, ką nori saugoti, pademonstruoti tai, ką reikia saugoti. Ir visa tai atsispindi 9 knygose, kur kruopščiai, kada Jadvyga Čiurlionytė, šio archyvo įkūrėja, paliko šitą archyvą ir nebedirbo jame jau, tada jos vadovavimą perėmusi Genovaitė Četkauskaitė. Girdisi? Genovaitė Četkauskaitė, labai vertindama Jadvygos Čiurlionytės darbą, tiesiog šventai surinko kiekvieną net menkiausią popieriaus lapelį ir surišo į pirmasias knygas ir vėliau buvo tęsiama ta tradicija iki pat 1985 metų. Yra kiekvienas archyvo dokumentas surištas, va štai tokiose aš net vieną atvežiau parodyti, paėmus iš archyvo beveik nelegaliai, kad pavartytum, būtų galimybė tiesiog pamatyti, kaip tai atrodo ir kas yra sukaupta. Tokių knygų yra 9. 7 surištos ir dar 2 yra matyt nespėta surišti, jos yra sudėtos aplankuose ir matyt, kada nors ir išimta, tik niekas dabar taip nebeįriša. Ir kas tose knygose yra ir apie materialinę bazę ir taip pat, kas yra mums svarbiausia, pačios nuostatos į dainų vertę, grožį, jų rinkimo būdus, ekspedicijoje prašai ir ataskaitos, kurie tai ir atskleidžia. Apie tai šiandien pabandysiu ir papasakoti. Pati pirma skaidrė yra Čiurlionytės rankraštis. Iki 1960 metų archyvo dauguma dokumentų rašyta rusiškai ir kai kur yra, kai kur nėra vertimų į lietuvių kalbą. Tai pats archyvo tikslas yra surinkti visą, kas tuo metu atrodė Čiurlionytei svarbu, literatūrą, mokslo darbus, knygas ir taip pat tuo metu archyvo pačioje pradžioje buvo perimta Lietuvos ansamblyje, dainų ir šokio ansamblyje, nebenaudojami instrumentai, nes jie perėjo nuo tradicinių instrumentų, prie juos vis modernindami tradiciniai liko nuošalyje ir Čiurlionytė juos susirinko. Ir svarbiausia tai, kad reikėjo tose nuostatose įtikti tuo metiniai politiniai situacijai ir Čiurlionytė aiškiai tai ir rašo. Liaudės kūrybos kritiškas vertinimas ir stebėti socializmo statybos reiškinius atspindinčius liaudės dainojamosiose dainose. Čia mano vertimas iš rusų kalbos, nes lietuviškai šito teksto nėra. Toliau nuostata, ką reikia užrašinėti. Tai dainas apie spalio revoliuciją, dainas prieš dvasininkus ir burtus, bando rasti ir nurodyti istorinius faktus, kurie būtų apdainuojami pasmerkiant buržuazinę Lietuvą, taip pat valstiečių ir darbininkų dainas, kurios buvo dainuojamos demonstracijose. Iš tikrųjų, Čiurlionytė puikiai žinojo, ką galima užrašyti ir kas yra, ir ko nėra.
nes tai jau buvo patyrusi etnomuzikologė, liaudės dainų tyrinėtoja, išleidusi vieną stambų rinkinį 1938 metais. Ir aš manau, kad tai yra visiška deklaracija, nors pamenantis žmonės ją ir bendravę su ją, tvirtina, kad visgi jinai turbūt tikėjo kažkiek ir tų dainų galimybę ją sukurti ir paruošti rinkinį rimtą, kuris veiktų pagal tas idėjas. Ir tokių idėjų buvo. Nežinia, kiek buvo tai deklaratyvu, kiek tai buvo iš tikrųjų norima ir kokiais sumetimais norima. Bet tokia idėja buvo. Darbuotojai atsimena šitą. Dainų užrašymai tuomet reikėjo ypatingų gebėjimų, nes nebuvo tiesiog jokių techninių galimybių fiksuoti garsą. Į ekspediciją vykdavo grupėmis, kuriuose vienas užrašinėdavo tekstą dainuojant dainą, o kitas žmogus čia pat ekspromptu turėdavo užrašyti, notografuoti tai, ką girdi. Už tai Čiurlionytė rengdavo studentų konkursus, nes ekspedicijos verždavosi žmonės važiuoti, ateidavo keliasdešimt studentų, iš kurių Čiurlionytė atrinkdavo kelis. Taip į šitą veiklos barą atėjo ir Genovaitė Četkauskaitė, ir kiti žmonės vėliau ten likė būtent per šitas atrankas, kurie Čiurlionytės vertinimu tiko važiuoti ir užrašinėti dainų ekspedicijas. Taip pat, kad tas darbas vyktų sėkmingai, studentai būdavo vedami į Mokslo akademijos istorijos instituto fonografo kabinetą, kas būtų susipažintų su intonacija, tempais, fonetinėmis ypatybėmis. Iš tikrųjų, šiandienos požiūrį folklorą atrodo, kad buvo svarbu fonetinės ypatybės arba intonacija arba tembras. Iš tikrųjų, manyčiau, kad tuo metu tai buvo mažiausiai svarbu, tai greičiausiai buvo netgi kliūtis. Kliūtis už notografuoti, nes tiek intonacija, tiek tembras, tiek metroritmika buvo pakankamai sudėtinga ir pernelyg ir turėjo nemažų skirtumų nuo to, kaip žmonės pažino tuo metu turėjo klasikinį muzikinį įsilavinimą. Tiesiog galėjo negebėti suvokti ir to skirtumo tarp muzikinio mąstymo tradicinės liaudės dainos ir klasikinės muzikos. Tai tam specialiai buvo rengiamos perklausos, kad įprastų prie garso, prie intonavimo ypatybių. Šiandien atvirkščiai garsas pats, jo intensyvumas, tembras, intonavimo ypatybės yra vieni iš svarbiausių dalykų tyrinėjant lietuvių liaudės dainas. Ir čia įvyksta pati pirmoji ekspedicija. Pasirinkti Šiauliai. Ir ekspedicija vyksta mieste, bet kas tuo metu pokario Lietuvos mieste? Tie patys iš kaimų suvažiavę žmonės. Ir studentai eina pas tuos žmonės ir rašinėja dainas. Tai vienintelis ekspedicijos rezultatas, kur praktiškai studentai rašinėjo tai, ką girdėjo, matomai tikslingai ieškodami tarybinio gyvenimo realybę atspindinčių dainų. Ir tos dainos yra vienintelėme rinkinyje, pirmame rinkinyje, tarp romansų, tarp kitų dainų. Ir, bet jos visos yra dažniausiai sukurtos tokiu pagrindu, kaip tuo metu žmonės galėjo girdėti radijoje naujas dainas. Tiesiog imamas modelis ir dedamas tarybinių aktualijų pripildytas tekstas. Ir netgi ir dedant didelės pastangas, tų dainų nedaug. Kiek aš žinau iš senųjų darbuotojų, tokie rinkiniai buvo ne tik pirmasis, bet taip pat buvo dar ir dešimtas iš vyresnių ekspedicijų sudarytas. Bet tarp 88-91 metų šitas rinkinys dingo iš archyvo nežinomomis aplinkybėmis. Sako, jis buvo dar, taip sakant, ryškesnis už patį pirmąjį. Čia jį. Ir
aš šito rinkinio dublikatą, nes 1960 metais buvo nuspręsta daryti dublikatus visų rinkinių. Tai ne originalą, ne šitas, galima gražinti šitą duosim. Vat galit pavartyti, kaip atrodė tas pirmas rinkinys, čia yra dublikatas, spausdintas jau rašomąją mašinėlę vėliau. Ne ekspedicijos organizavimo metu, bet šiek tiek vėliau. Ir ką Čiurlionytė rašo ataskaitoje apie pirmą ekspediciją? Margumynas, kuriame sunku susivokti. Senosios dainos atliekamos tik vienos senutės. Daugiau miesto šlageriai. Tikėtina vėliau kitų rašalų įrašytos darbininkų dainos, dainos primenančios romansą, smulkiosios buržuazijos dekadentizmas su žudimais, nesveika erotika, grafomanų kurtos ir paleistos baladės, švelnesnė gal kokios gimnazistės kurta lyrika. Šimkaus Kurbakūžė samanota kitų tekstų. Nežiūrint daugelio miesto žmonių būti vaizduojančių dainų, yra beidėjiško šlamšto, kurias būtų geriau pamiršti tarybiniam gyvenimui svetimų, kurios užteršia sąmonę nesveikais vaizdais ir kurios turi būti traktuojamos kaip ypatingai žalingos jaunimui. Iš tikrųjų, šitas požiūris, jame yra ne vien tik to meto tarybinės aktualijos, bet taip pat geras būdas atsikratyti ir kitomis dainomis, kurios tuo metu nebuvo vertinamos mokslininkų ir anksčiau. Ir atsikratyti romansais, kaip beverčiais, autorinė kūryba ir visu tuo procesu, kuris vyko tomis dienomis ir jis dar buvo labai gyvas, nes žmonės iš tikrųjų dainavo. Tas procesas buvo pasmerktas nefiksavimui. Išskiriant tai, kas vertinga, kas turi estetinę meninę vertę. Dar 1938 metais, kada Čiurlionytė dirbo Lietuvos tautosakos, buvo sudaryta komisija tautosakos vertinimui, į kurią ėjo tuo metu žinomi kompozitoriai, Kačianauskas, Račiūnas, ir Čiurlionytė, ir jinai tuo metu taip pat labai stabdė ir smerkė kompozitorių norą naudoti išplėtotas dainas, kurių melodijos jiems buvo įdomios, dėl to, kad plačios apimties išvystytos, kurias mes dabar žinome kaip šitų kompozitorių harmonizuotas dainas, Čiurlionytė buvo linkusi išskirti kuo lietuviškesnes ir jas laikė tercijos apimties siauras apeigines dainas. Tai buvo jai vertingumo viršūnė ir jinai netgi šitą komisiją bandė paveikti, kad tos dainos būtų labiau vertinamos, jas atkreiptas dėmesys ir netgi vadindamas šitas labiau išplėtotas dainas mažiau lietuviškomis. Dar kad jau tuo metu, kadangi vietoje Šiauliuose ir kitose pirmose ekspedicijose nebuvo įrašinėjami dainininkai, paprastai geriausi dainininkai buvo kviečiami į Vilnių ir čia įrašinėjami konservatorijos fonotekoje. Tai iš Šiaulių ekspedicijos buvo pakviesta tik viena, vienintelė močiutė, nors išgirtos kitos dainininkės, kurios dainuoja tarybinės dainas, bet Čiurlionytė nepakvietė nei vienos dainininkės, kuri dainavo tarybiniais siužetais dainas. Bet pakvietė vieną vienintelę seną močiutę, kuri mokėjo senąjį vestuvių darbo folklorą ir ją įrašė. Tai yra pirmieji mūsų akademijos įrašai. Pati pirma konservatorijos fonotekos juosta. Tūkstantis 1952 metais kelios ekspedicijos Dzūkijoje. Čia tiesiog sudaryti keli rinkiniai apie 3, 5, 6, 8, 11, būtent iš tų pačių ekspedicijų Druskininkuose Dzūkijoje. Ekspedicijoje dalyvavo nedaug, 8-10 žmonių. Išvažiuodavo, atvažiuodavo, ten truputėlį keisdavosi, bet per dieną užrašydavo ranka
iki 500 dainų. Tai yra visiškai neįmanomas kiekis. Šiandien, jeigu per dieną 50 dainų užrašom ne ranka, o į garso aparatūrą, tai jau yra visai nebloga ekspedicija. Iš tikrųjų, tai yra visiškai, turėjo sėdėti dainininkė vieną dainuot, antrą dainuot be perstojo ir taip kokias 8 valandas net keliant galvos, kad tokį kiekį užrašyti. Tai yra labai didžiulis kiekis ir rodo be galo galingą tradiciją ir repertuarą. Jie visi, dauguma ten važiavusių žmonių buvo jau miesto žmonės ir juos stebino žmonių betarpiškumas. Dzūkijoje dar nepasibaigęs partizaninis judėjimas, dar viskas labai gyva, jautru. Bet aš nežinau, taip ir lieka paslapti, kaip ten buvo su tom partizaninėm dainom, kurios buvo gyvos. Jų iš tikrųjų nei vienos nėra tose rinkiniuose, peržiūrėjau kruopščiai. Bet siužetų netoli to yra vienas kitas ir jie palikti. 3. Kur būtų, sakykime, pagal literatūrinį tekstą partizaninė daina, tik žinoma, iki to siužeto, kuris yra išvystytas partizaninėje dainoje, ten nenueinama, ten yra 2-3 posmai. Bet yra paliktos 3 dainos tokios. Kokiu tikslu jos paliktos, bet paliktos. Iš tikrųjų buvo daroma labai didelė atranka iš to, kas užrašyta. Ir ekspedicijos metu, sakykime, užrašė ten per dieną 200 dainų. Tai iš jų palikdavo maždaug archyvui tik vertingasias. Tas, kuris Šilionytė laikė vertingomis, tikrindavo kruopščiai. Ir rinkinius nepakliuvo matyti daug dainų, kurias padainavo dainininkai. Nes yra, va, čia kaip tik rusiškai epizodas, kur pastebi rinkėjai, kad Dzūkijoje taip nuoširdžiai dainavo, kad net pasivydavo, kibdavo į petį ir sakydavo, aš padainuosiu savo dainą, kurią dar jūs nežinot. Reiškia, buvo kažkoks lenktyniavimas, rungtyniavimas dainų ir ten buvo pridainuota matyti ir to gyvo proceso, kuris tuo metu vyko. Bet abejoju, ar būtent jis žinant Šilionytės nuostatas ir tokį norą įdėti, kas geriausia, kad tai pakliuvo į archyvą. Nes maždaug apie 30% dainų būdavo pašalinama dėl jų nevertingumo užrašytų. Va, čia kaip tik Druskininkų ekspedicija su Čiurlionyte, Jauna Četkauskaitė, vėliau tapsinti archyvo vedėja. Darbas su kaimo žmonėmis, vat kaip tik vienas rašo tekstą, kitas čia pat šifruoja melodiją, transkribuoja natomis. Ir darbo apiskaita, vienas žmogus per metus užrašė 1570 dainų. Atsiprašau, 1570 dainų įrašyta į magnetofono juostas. Tai reiškia, arba su autobusiuku tuo metu, kuris turėjo garso įrašymo techniką, buvo nuvažiuota į vietą ir užrašyta, arba atsivežtos dainininkės į konservatorijos fonoteką ir įrašytos. Perrašytos ir atiduotos saugoti fonotekai. Dėl nekokybiškumo dalį dainų išmagnetindavo, nesvarbu, kokia ten būdavo medžiaga. Išmagnetinimui užtekdavo ir sakykime, jeigu nespėdavo įrašyti pradžios. Visa daina būdavo labai kokybiška ir gerai įrašyta ir gerai padainuota, bet jeigu nespėta įrašyti pradžios techniškai, jinai buvo naikinama iš archyvo, nebuvo archyvuojama. Vėlesniais laikais, 1958 metais, Maskvoje partijos plenumas tiesiog duoda tokį nurodymą – surinkti visoje sąjungoje ir ypač respublikose, surinkti folklorą ir perkurti jį taip, kad būtų tinkamas liaudės lavinimui, liaudės vartojimui, tarybinės liaudės vartojimui. Kartu su tuo plenumu aš bandau mąstyti, kad kaip tik tuo metu ir kyla kraštotyros judėjimai. Jie iš tikrųjų buvo leisti tarybų valdžios, kol jie išaugo, reikėjo metų kitų. Ir
Aišku, jų nepavyko suvaldyti tarybų valdžiai. Jie darė ne tai, ką norėjo tarybų valdžia, toli gražu ne tai. Nors procesas buvo irgi ne vienapusiškas ir ten ir reikalingas labai, labai dar, manau, ten tyrinėjant jį dar daug atradimų galima padaryti. Bet mūsų archyvui, archyvo kaupimą prisijungė labai, labai daug kraštotininkų. Iš to meto ateina iš Vilniaus universiteto dalis medžiagos į mūsų archyvą. Taip pat įsijungia kompozitoriai, įsijungia chorvedžiai. Į ekspedicijas pradeda važinėti praktiškai šimtai žmonių. Nebe keli, nebe dešimt, bet net važiuoja keli šimtai. Didžiausias kiekis žmonių dalyvavusių ekspedicijoje, konservatorijos ekspedicijoje, 165 žmonės. Ir aišku, iš karto didėja medžiagos kiekis, nes tuo metu atsiranda daugiau ir magnetofonų. Dar dalyvaudavo iš mūsų konservatorijos kompleksinėse ekspedicijose, kur medžiaga taip pat grįždavo į muzikos akademijos fondus. Taip pat nuo maždaug 60 metų ataskaitose ir knygose dingsta rusiški tekstai. Lieka tik pirkimo protokolai rusiškai, ir, o visos ataskaitos, ekspedicijų nuorodos ir planai jau kaupiami tik tai lietuviškai. Nuo 1965 metų pradedamas kurti dainų katalogas, žanrinis ir melodinis. Tikslu siekiant didinti dainų prieinamumą mokslininkams, kompozitoriams ir studentams. Ir tuo metu buvo labai svarbu tuos žmonės, kurie rinko, mokyti, kaip rinkti, ką rinkti. Ir Čiurlionytė tam turėjo labai aiškias vertybinės nuostatas. Dar anksčiau jinai buvo pradėjusi rengti darbo dainų rinkinį, kuris išleistas 1950, kurio medžiaga sudėta į 1955 metų darbo dainų rinkinį. Ir kaip jinai pati sako, norėjo išsaugoti šį istorinių, meninių ir etnografinių atžvilgių labai svarbų žanrą. Kodėl jinai svarbu? Kodėl svarbu, tai nenurodė. Bet iš tikrųjų, jau nuo 38 metų, vat, kur anksčiau minėjau apie melodijos lietuviškumą, nelietuviškumą, einantį diskusiją ir dainos lietuviškumą, kas tikra lietuviška daina, kas netikra lietuviška daina, kas svarbu, kas gražu ir kas vertinga tuo pat metu, šitos nuostatos vis labiau ir aiškiau plėtojamos. Šeštam, septintam dešimtmečiais išleisti reikšmingi iki šiol formuojantis požiūrį folklorą rinkiniai ir teoriniai darbai. Jose dainos vertingumo kriterijai yra bene patys svarbiausi. Ir jais iš esmės remiasi visi muzikinio folkloro vertinimai, nulemiantis tiesiog į medžiagos rinkimo folkloro ekspedicijose pastangas. Meniškumo ir dvasinė gelmė kaip svarbiausia dainos vertingumo kriterijų nurodo sutartinių rinkinyje Zenonas Slaviūnas. 1958 metais sutartinių rinkinių įžangoje išskiria meniškumą. Savitas sutartinių grožis parodo nuostabų liaudės sugebėjimą paprasčiausiomis priemonėmis sukurti didžiai meniškus vaizdus, kur veržli mintis dvasinis gilumas susijęs su paprastumu. Ir atsiprašo, kad spausdinamos įvairaus meniškumo lygio sutartinės. Iš tikrųjų, sutartinių tritomis įsiskiria tuo, kad klasifikuojama nesukurta klasifikacija, bet kaip patys žmonės nurodė sutartinės priklausomybę. Taip atsiduria Rugiapjūtės ir Šienapjūtės prie įvairių darbų, bet Ritelio, Paroginės, pagal funkciją iš tikrųjų su darbais nesusiję, atsiduria atskirai. Ir, bet visgi, tarp naujoviškų sutartinių, kurios jaučiamas labai toksai noras visgi atsižvelgti į senuosius siužetus ir tą bendrąją verčių sistemą. Ir ten neatsirado nei vienam, sakykime, tuo metu populiariam variantui su tumba-tumba,
kurį mes visi žinom paplitusių variantų, ėjo senis lauko artė. Ir, žodžiu, vis tiek stengtasi maksimaliai tą vertingumo ribą išlaikyti. Aš bent jaučiu tokias pastangas. Kalbinau žmonės, kurie tuo metu organizavo rinkimą, kaip tik su šitais studentais važinėdavo į ekspedicijas, kurie buvo entuziastingi ir kurių buvo labai daug. Ir Laima Burkšaitinė paklausta, nu kokias dainas stengiatės rinkti. Aišku, vertingiausias. Nu žinoma, negalima gal taip sakyti. Bet, nu žinoma, reikia surinkti pirmą Rugiapjūtės, nu tas siauras apimtis su išvingiavimais. Nu pati žinai. Tai, žodžiu, net neleidžia abejoti. Tai reiškia, kad, nu, žinoma, kad aš žinau, nes ir mane mokė ta pati mokykla, kokias dainas vertinga rinkti. Ir mes labai puikiai žinojom ir buvom išmokyti, kas yra vertinga daina, kas yra mažiau vertinga daina. Ir Četkauskaitė tai įvardina dzūkų dainas. Įvairiausi ritmo tipai. Sudingiausia melizmatika, žavė gausiais dainų lobiais ir muzikalumu, vidinės sugestijos subjektyvumo šiam garsui, atraminiam ir viršutiniam dermės tonui suteikianti melodija apie Navickienę, lyrinis polėkis apėmęs melodijos kulminaciją ir taip toliau. Ir daugybė tokių meniškumą, vertingumą. Užrybyje lieka labai daug. Visa, kas nevertinga ir nemeniška. O tikrai visas folkloras nėra nei vertingas, nei meniškas pagal tuos nustatytusius kriterijus. 1970 metais išeina bene viena iš didžiausių įtakų dariusi knyga Donato Saukos tautosakos savitumas ir vertė. Ir pati pirma pastraipa nusako vertingumą tautosakos. Tautosakai apžvelgti pasisukame ne į priekį, bet gręžiamės atgal. Mes stovime ne prie jos pradžios, o prieš pabaigą. Ji nebesiplėtoja, yra tik išlikusi, laikosi užsikonservavusi, kad pamažu išnyktų. Rinkėjų etnografų rašoma jos istorija, palydama prarastųjų progų, apgailestavimų, žinant, kad spragų jau nebebus galima ištaisyti, užpildyti ir tyrinėtojas tokius atkaklius uždavinius sau bekels. Neišvengiamai darysis tautosakos prarasto laiko. Tautosakos savitumas ir vertė. Iš tikrųjų, tai vertinga tai, kas praėjo ir nematoma visiškai nekreipiamas dėmesys į reiškinius, kurie vyksta dabar. Visa tai tiesiog izoliuojama nuo skurdžios galimybės įrašyti tuo metu ir renkamasi praeitis. Net jeigu, sakykime, ir ne visiškai atitiktų verčių kriterijų, bet kokiu atveju praeitis, kiek giliau, kiek senesnė. Bet Lietuvos muzikos ir teatro akademijos dabartinėje fonotekoje neišliko net ir tų, sakykime, kurios tada būdavo literatūrinės pakankamai senos, jos vis tiek būdavo išbraukomos ir saugomai neatidavimos, nes netitiko tuo metu verčių kriterijų. Toliau iš tos pačios. Dar Saukos mintis iš tiesų svarbu atgaminti tą žavesio įspūdį, kurį patyrė lietuvių dainose Gėtė ar Adomas Mickevičius. Žavesio įspūdis tai reiškia tobula poetinė forma, tobulas ilgas tekstas, siužetas, vaizdiniai ir taip toliau. Ir visos kartos požiūris į folklorą yra aiškiai suformuojamas ir orientuotas į tam tikro folkloro rinkimą, visiškai ignoruojant visą kitą. Ir aš vėl pacituosiu, rudenį citavau, prašiau, šiandien neatsiklausiu Aušrelės man pasakytą mintį. Savaime, aišku, buvo nuosekliai įdėkta per paskaitas, instrukcijas, neformaliai bendraujant. Aš tai labai nuosekliai buvau formuojama vertybiškai. Dar dabar su žiauriai priekaištauju, kad neapsimėjau įrašinėti nuostabios mamos tetos, nes man pasirodė, kad ji vien visokias ten naujoviškas balabaikas dainuoja. Partizanų, trimtinių, didaktinės dainas, romansus labai mėgo. Nieko neįrašiau.
Ačiū už realią, atsiprašau, neatsiklausiu šiandien. Ir neįrašyta daug kas, nes tuo metu karta, kiek aš žmonių klausiau įrašinėjusių 8-9 dešimtmetyje, visi jie atsisakė šitos patirties, savo autentiškos patirties vardan tikrojo folkloro. Visiems jiems reikėjo atsisakyti to, ką patyrė šeimoje, galbūt savo šeimos dainavimo tradicijos ir užrašinėjant folklorui, archyvui, saugojimai dainas, atrinkti ir ieškoti to tikrojo folkloro. Dar galima ilgai šnekėti ir jeigu liks laiko, pašnekėsiu ir apie tai, kaip buvo labai gerai edukuotos kaimo dainininkės. Bet tai jau su archyvu mažiau susiję, tai šiandien gal tą paliksiu šiek tiek šalia. Ilgą laiką muzikos ir teatro akademijos archyvas buvo pakankamai dzūkocentristinis, nes Čiurlionytė vertino dzūkiškas dainas, Četkauskaitė leido dzūkų melodijas ir tik vėliau 7 dešimtmetyje pradėta užrašinėti Aukštaitijoje, Žemaitijoje ir ten ekspedicijos intensyviau pradėtos rengti tik 8 dešimtmetyje. Kaip realiai būdavo įrašinėjama? Būdavo sudaromi kruopštus sąrašai pačių vertingiausių užrašytų dainų ir tos vietos, į kurią važiuojama. Surašoma iki 150-200 dainų ir pagal jas klausinėjama. Jau vien šitas būdas, kada eina nepatyrę žmogus klausinėti pagal dainos pavadinimą ir tik tos dainos, labai retai suteikia galimybę užrašyti realiai, ką moka žmogus. Greičiausiai tai yra tyrimas, ko jis nemoka. Ir kuo į vėlesnį laiką, tuo mažiau senųjų dainų, tuo mažiau sąrašo atitikmenų. Ir aš nežinau, ar kas kada nors yra paklausęs, vat, o močiut, o ką jūs šiaip padainuodavot? Nes tai jau nebebuvo folkloras dažnai. Ir netgi studentas žinodavo, kad vis tiek nepaims, kam įrašyti. O galų gale kasetės ir juostos taigi yra tiek mažai. Reikia taupyti tam, kas vertinga. Ir taip klojosi variantai iš variantų į archyvą, tų pačių dainų, jų variantų, jų versijų. Ir mes kartais labai sunkiai galim pastebėti, ko neužrašė. Ką užrašė ir kaip užrašinėjo pamatyti sunkiau. O kas liko šito užrybėje, bet taip pat yra būdai, kurie šiek tiek išliko apie tai vėliau. Ką šifruodavo? Četkauskaitė atrinkdavo nevertingas, praleisdavo, kas nevertingos jau šiandien buvo daug kalbėta, o vertingasias tik tai šifruodavo, transkribuodavo natomis ir dėdavo į rinkinius. O likdavo šiek tiek mažiau vertingos, likdavo netranskribuotos. Ir taip ir sakydavo, kadangi konservatorijoje nėra specfondo, todėl nevertingų dainų nereikėtų rinkti. Ekspedicijų metu reikėtų perklausyti studentų įrašus, atkreipti dėmesį į vertingesnius folkloro įrašus ir paskatinti jų ieškoti, siekti geresnių, švarių dainininkų įrašų. Reikia paaiškinti grupių vadovams, įtraukti už tai atsakingo darbuotojo pavardę į ekspedicijos aprašą. Ir Virginija Mickutė Baranauskinė pamena puikiai, kaip jeigu palikdavo, jai būdavo kartais labai gražus romansas. Ir jinai jį palikdavo tik su labai didelėm išlygom ir bandydama paslėpti nuo Četkauskaitės. Dėdavo tose vietose juostą, kur jau gal nebeperklausys ir leis pačiai nuspręsti, nes tiesiog būdavo griežta patikra ir nepraidavo archyvavimui. Dainininkė kaip tik iš Varėnos tos ekspedicijos garsiosios, kur visus sužavėjo. Ir daugiau ataskaitose ir šitose aprašuose ekspedicijų labai daug nekalbama apie vertes, jos tarsi tampa savaime suprantamu dalyku, bet nuolatos kalbama apie atranką.
kad surinkta ten 1100 dainų, įtraukta iš jų 800, atrinkta iš tiek, perklausyta, skirta šifravimui ir dalį dainų, dalį juostų iššifruotų, mažiau vertingų, taip pat būdavo atranka, tiesiog ištrindavo ir juostas naudodavo dar kartą. Nes su juostomis buvo tiesiog baisi padėtis, jų nebuvo įmanoma gauti. Četkauskaitė organizavo, nežinau, kiek legaliais būdais, nes pirkimo pardavimo sutarčių nėra, nors dažnai jos yra šitose knygose dokumentų. Jas gaudavo nurašytas iš radio fondų. Ir ten kitą kartą įrašai girdimi su foninė simfoninė muzika arba žinių laidomis. Ir šiandien tai ir daugelis to įrašų, kur dainos buvo laikomos mažiau vertingos, tiesiog buvo ištrinti. '75 metais labai padaugėjo magnetofonų. Nuperkama 10 magnetofonų, prie turėtų 5 ir dar gaunama, iš kur nerašoma, gaunama dar 5 magnetofonai iš privačių asmenų, bet juostos trūksta ir išduodama ribotai. Jos skolinamos iš kitų institucijų ir padarius atranką, juostos ištrinamos ir gražinamos iš tų, kurių pasiskolinom. Tikrai buvo labai sudėtinga situacija. 1985 metais pirmą kartą Četkauskaitė įtvirtina šitą nerašytą tvarką vertingumo, kas, kada ir kaip atrenka ir ką šifruoja. Jau nebe ekspedicijoje, bet ir archyvuoja archyve. Iš iššifruotų rulonų perrašyti tik už inventorinus kūrinius. Daroma dar viena atranka, kopijuojant į konservatorijos fonotekos fondus. Rulonų, kurie neiššifruoti, perrašyti visą turinį. Dėžučių turinį spausdinti tik ant kokybiško popieriaus. Ypač vertingas dainas perrašyti studijinė aparatūra. Iki 1984 metų užrašyta folklorą perrašyti į dublikatus 4-5 metų laikotarpyje. Ir iki šitų metų tas darbas nebuvo visas pabaigtas. Iki maždaug 70 metų įrašų kultūros konservatorijos fonotekoje mes turime sudvigubintus įrašus ankstyvuosius, bet jie perrašyti gana nekruopščiai. Ir skaitmeninant reikėjo vis gimti pačias pirminės juostas, kurios trupėjo, lūžinėjo. Nes kiekvienam darbe per va šitą perrašymą perrašinėjo atsitiktiniai žmonės dirbę tuo metu konservatorijos fonotekoje, kuriems tos dainos nerūpėjo. Ir tai turėjo keleriopą prasme. Viena, kad įrašai nebuvo padaryti kruopščiai. Antra, kadangi juos darė nekruopščiai, neištrynė dalies to, ką prašoma buvo ištrinti. Ir tai šiandien yra neįkainuojama medžiaga, nes tai yra pokalbių nuotrupos su dainininkais. Tai yra, sakykime, tai, ką jie padainavo norėdami, o neprašyti, arba tiesiog pašnekėjo, kas jų tuo metu galvoj mintise buvo. Ir tokių nuotrupėlių mes turim kitą kartą, taupant juostą, visgi ir toje ekspedicijoje labai taupė, neįrašinėjo bet ko. Ir šitos nuotrupėlės, kad ir mažos, bet jos svarbios. Ir iš to nekruopštumo mes šiandien turim šiokį tokį džiaugsmą. Kitas dalykas, kad matomai buvo dalis dainų specialiai saugoma ir netraukiama į katalogus. Ir tokios dainos, tarp tokių dainų pakliūdavo ir lietuviškų patriotinių, ir tikrų partizaniškų. Ir, sakykime, kažkas turėjo gerą jumoro jausmą iš šitų ekspedicijų vadovų, tokių grinų blevizgų, pačių žiauriausių ir kurių niekas niekada nerašytų. Galbūt tai buvo tai asmeniniai santykiai su Četkauskaite, tai irgi galėjo būti, nes jie yra labai spalvingi ir margi buvę. Taip pat, ką Četkauskaitė iš tikrųjų saugojo, labai nemažai yra giesmių. Tiek katalikiškų, tiek protestantiškų. Taip, Četkauskaitė buvo giliai tikinti ir aš manau, kad čia jos iniciatyva,
Bet šito dabartiniai darbuotojai ir man nepavyko šito patvirtinti bendraujant su žmonėmis. Bet aš čia pati darau prielaidą, nes iš tikrųjų einant, dabar mūsų archyvas yra beveik visas suskaitmenintas intensyvaus europinio projekto dėka. Ir aš matau per tas praleistas dainas, kurios turi atskirą šifrą, kad ten yra sistemingai palikta, sakykime, jeigu praleistos 5 vienoje vietoje ir visos jos yra giesmės, tai yra jau tendencija, nebe atsitiktinumas. Ir žinant Četkauskaitės nuostatas, aš manau, kad tai buvo daroma specialiai. Lygiai taip pat tarp praleistų dainų yra, kaip sakiau, blevizgų, yra atsitiktinai pakliuvusių ir iškentusių tą išgyvenimą, žodžiu. Bet aišku, kad nėra ten pačių populiariausių dainų. Aš pasižiūrėjau, kada atsiranda piemenų dainos. Tai toks žanras, kuris neturėtų, atrodo, įeiti į gražu, estetišką ir taip toliau. Atsiranda anksti, pačioje pirmoje Druskininkų ekspedicijoje. Bet jeigu paklausytume tas piemenų dainas, tai jos tiesiog yra tai, kas yra iš tikrųjų estetiška ir gražu. Nu, va čia yra raudos intonacija. Nu, kaip palikti tokį šedevrą apie menuko? Saulala, mūtula, užtekėk, užvieskė. Praslink saulala šituos tamsus debesėlius. Atšildyk saulala. Mūsų kojelas ir mūsų rankelas ir jautelėm raselį ir baltų šalnelį, kad jai priėstų. Tai jai pridzirbs man baltos duonelės, tai jai prigars, jautelėj mano, margėjai mano, jautelėj mano, brangėjai mano. Tai mes pareisim, tai mes pagirsim. Ir taip toliau ir padašiai. Visos ne, arba sakykime, tarp praleistų atsidūrė jau, kuri neįrašyta sąrašuose, bet yra tarp tų pačių ankstyvųjų. Jūs nerčiai labai. Nu, padainuokit. Tai ką, būdavo ganom, tai Druskininkų ir Klepočių. Nu, tai buvo tokių, kad po 16 metų piemenas, 17, tai jie visokių jau tinai bliuznercų. Ja. Tai tu esu su registai, Druskininkai vagiai, kurių sarkliai, anu pusį dvaro, 5 vilkai varo, 6 kalė loja, Druskininkai vagiai ant keulių joja. Ir praleistas visiškai, neaišku, ar atsitiktinai, bet tai labai gyvas įrašas ir labai gražus įrašas. Dar vat iš praleistų jau gerokai vėlesnių, kuri tikrai buvo išbrokuota. Jurgi, tu mano meilė pirmutinė, Jurgi, tu girna pusė apatinė, Jurgi, tu mano meilė pirmutinė, Jurgi, tu girna pusė apatinė, Jurgi, koks tu pijokas nelaimingas, Jurgi, tu mano meilė pirmutinė, Jurgi, tu girna pusė apatinė, Jurgi, tu mano meilė pirmutinė. Ačiū. Žodžiu, ir panašus romansai. Kitos dainos iš karto net nesu... Kodėl šita daina matosi, kad palikta specialiai? Ir aišku, ar atrinkusiu, ar perrašinėtojų tiesiog pasismaginimu ir vis, tarsi protestas prieš ilgai nusibodusias aplinkui kalendorinės, elnelius ir taip toliau. Va, toliau. Buvo visiškai praleista žinomo dainininko, sakykime, Dieve Laičio, kuri visi žino, nefiksuota daina, tai yra gan unikalus mažosios Lietuvos faktas.
bet ją išsaugojo irgi nelegaliam fonde, nerodyta. Kas aš esu, pelnau Dunav pavojuje, o kad mergaitė ant kranto slau, pagaunu šau labai daug. Ir į tamet visai anksti, jau ji prilanga barškina, kiauk-kiauk bernelį jaunasis, šiandien žvejotuai turi. Žodžiu, aš dar paieškojau tokių žinomų dainų, kaip burkuoja balandis po lango. Spėkit, kiek jų yra senajame fonde, juostinėme iki 75 metų. Kaip manot, žinoma daina turbūt dar daug kas ši čia žmonės girdėjo artimuosius dainuojant. Kiek lietuvių liaudės muzikos folkloro archyve tos dainos vienetų? Ne. 6. Viena pirmoje knygoje. Jo, vėliau jos nykstant senajam sluoksniui, jos atsiranda daugiau. Jos atsiranda daugiau ir viena pirmoji knygoje, o iš ankstyvųjų pačių tik tai instrumentinis variantas jos yra. Ir tai yra pastaboj, kad tai yra burkuoja balandis po langu melodija. Gal jeigu būtų ne instrumentinė, jinai ir nebūtų praėjus kokiais 60 metais. O kiek yra dainos du gaideliai? Kažkas rodo 0, kažkas sako 2. Labai apsidžiaugiau. Žiūriu sąrašą ir užrašyta 2 gaideliai dviejose vietose. Kaip apsidžiaugiau, galvoju, yra kažkas, bet sąraše net sudrebėjau. Nu tai būti negali pagal bendrą, taip sakant, archyvo kūrimo principą. Taip, o ten yra aukštaitiškas valiavimas. Du gaideliai, giesmininkai, ei, valy, valiu, du broleliai, pjovėjėliai, pievelai žalioji. Žodžiu, šiandien irgi kitą atspalvį gaudantį dainą, atspalvį keičiasi dainos lieka, bet dviejų gaidelių nėra nei vienos. Aš jau kažkam buvau pasigyrus, kad dvi radau, bet nepraklausius. Žodžiu, užrybėje liko labai daug ir archyvas sukurtas pagal tuo meto nuostatas, tuo meto romantinį, savotišką romantinį požiūrį į dainą. Ir su tuo romantiniu, sakykim, dainos išskirtumo, dainos šventumo požiūriu užaugo kelios kartos. Kur, kad daina yra kažkas ypatinga, kažkas nepaprasta, kažkas negražu, kažkas labai gražu ir negali būti negražu. Ir dar netgi susikūrė toks požiūris, kad tai yra folklorinės dainos ypatybė. O jau kitos dainos, kurios netitinka šito estetinių vertybių, nėra folklorinės. Ir kaimo žmogus, iš kurio užrašinėjimos dainos, tą puikiai supranta. Aš pabaigai noriu pacituoti Brajinskienę, Emilija Brajinskienė, neseniai mus palikusi folklorininkė, beje, mokytoja taip pat ir kultūros darbuotoja. Folkloras ir ta žemė, ant katros išaug visos gėlės. Čia aug kultūros ir ansamblė, visos muzikos, kapelos, viskas, kas reikalingi ir gerai išaugi žemės iš tos kultūros. Aš klausiu, o ponė Emilija, kodėl šiandien muzika kitokia? Taigi iš tos pačios žemės išauga. Jis man atsako, rondapą pilną pripurkštų, štai bumčikai. Va, tai archyvo formavę, archyvą kūrė žmonės, nuo rondapo labai smarkiai jį saugojo. Ir tikrai archyvas yra be rondapo. Arba jo yra labai mažai ir tik užkulisiuose, apie kuriuos šiandien ir užsiminiau. Ir gal tai buvo ilgą laiką požiūris iš pokalbio su Brukšaitė nelaima. Romansų nerašiau, tokių naujoviškų nemėgau. Visas senas rašiau, senusios dainos greit gali išnykti, o romansai gyvuos. Ir šiandien praktiškai užrašyti tą turtingą romansą, kurį buvo galima rašyti 9-10 metyje, šiandien mes to nebegalime. Ir romansai taip pat prarado
galimybę būti užfiksuoti pilnu pločiu, pilna jėga. Gal tiek dar, aš čia prisirašius daug, bet matau, laikas baigėsi. Aha, labai, labai ačiū. Ačiū Varsai ir jinai, žinoma, na, visų pirma, mums parodė, kokie, nu, kokie įdomus tie archyvai yra. Kiek yra įdomios medžiagos, tos knygos, tie surišti tomai, kur yra ne tik tai, na, ekspedicijų medžiaga, ar ne, bet ir dokumentai surinkti, surišti. Vėlgi mes suprantam, kad į tas knygas buvo įrišama tai, kas, na, atitiko to meto reikalavimus, na, kas privalėjo juose būti. Mes turim tam tikrą, nu, tokį oficialų dokumentą. Ir visą laiką turim omeny, kad jisai anaip tol neatspindi visos tikrovės, ar ne. Dabar apskritai su archyvais, tiek su lauko tyrimais, medžiagos rinkimu, čia susijusių žmonių yra labai daug, kurie patys užrašinėjo tautosaką rinko ir kurie namatė, kas jau yra ankstesnių kartų užrašyta ir matyt, dalis tų patirčių būtų labai panašios, galbūt iš dalies skirtusi. Bet dabar aš dabar iš to, ką išgirdau iš Varsos, vat galvoju, girdėjom tokio daug tokio, nu kaip pasakyti, tokio apgailestavimo, ar ne? Tokios intonacijos vis tiek vyravo, kad na, nėra neužfiksuota, nevertinta, liko žodžiu, kažkur nuošaliai, vis laik, tikėjausi išgirsti, kad tai, kas galbūt nepateko į tas archyvų knygas, galbūt kažkur ten tie rankraščiai, ypatingai, kai buvo užrašinėjama ranka, tik tai kažkur jie ten guli, tie tūkstančiai, jeigu iš jų ten trečdalis buvo nuspręsta saugoti. Na, bet atrodo, kad jie, jeigu ir yra, jie nėra kažkaip atrasti iš naujo. Taip, bet koks čia dabar yra pozityvas? Na, stoja prie tautosakos rinkimo to vairo, to pačios pradžios, nuo pat 49 metų vis dėlto labai nekvalifikuotas žmogus, ar ne? Vis dėlto Jadvyga Čiurlionytė imasi šito darbo ir tikrai jau išleidusi tos tokius, sakytume, klasikinio paveldo rinkinius, jau tą kanoną kaip ir suformavusi, jau jį pažįstanti. Na ir jinai mano, kad ir toliau reikia ieškoti deimančiukų. Nu va toks sakyčiau, Vaižganto požiūris, ieškoti deimančiukų, nes jie ten yra. Kita vertus yra begalinė gausa. Dainuojamoje tradicija iš tiesų gyva, jinai labai, labai įvairi, va tie skaičiai, tie tūkstančiai dar kartą rodo ir galbūt to meto folkloristėms visų pirma, etnomuzikologiams, atrodo, kad iš tiesų turim, yra dar to laiko. Žodžiu, neišnyks tie nauji reiškiniai. Ateistas senaties laikas ir naujiems reiškiniams, kai juos galbūt kažkada bus galima užrašyti, o dabar tas pagrindinis dėmesys yra senajam sluoksniui, ar ne, peiginiai galbūt tautos, kai būtų įdomu, gal pakomentos ir, pavyzdžiui, karinės istorinės dainos užrašinėtos ten buvo, ne partizanų, bet tas senasis sluoksnis, ar jisai buvo kaip ta vertingas folkloras, kiek vestuvių folkloras, ir jisai buvo visas vertingas, nes jeigu siejamas su vestuvių šventė ir apiegomis. Žodžiu, klausimas būtų toksai, iš to, ko nėra, pereit prie to vis dėlto, kas yra. Kas yra. Ir vat kuo, na vat ką galėtum pasakyti, na kuo tas iš tiesų jūsų archyvas yra, na, įspūdingas, turtingas, reprezentatyvus ir yra viskas, kas vertinga, gražu, estetiška ir vertinga. Žodžiu, yra visas vestuvių apeigynas. Beje, turim unikalų įrašą, jeigu kalbant apie vestuves, kuris įsiskiria ir yra visiškai neišrušiuotas ir nesušukuotas, tai nežinau, kokiais sumetimais galbūt nebuvo tiesiog kitos išeities. Bet Gučo eita į Dzūkijos kaime, dabar nebeatsimenu, nepasakysiu šiandien, neužsirašiau kokiame, bet tiesiog atsisėsta viršų vestuvėse, įjungtas magnetofonas juostinis ir daryti įrašui. Ir tai vienintelis man žinomas įrašas, kur girdisi čia pat, sakykime, nuotakos atsisveikinimas su tėvais, merginų dainavimas, išleidžiant nuotaką, ir muzikos garsai, instrumentinės muzikos, groja kapela, jau išleisdama jaunuosius iš Liubą.
ir baigėsi įrašas balsų vyriškų įrašinėtojo. Ir jie jaunieji sėda į sunkvežimį ir važiuoja tuoktis ir girdisi užvedamas sunkvežimis. Žodžiu, pilnas absoliučiai garso takas. Tai yra tokios keturios juostos, jos yra fantastinės. Mano svajonė jas išleisti tiesiog kaip vestuvių. Jo, tai nėra visai visos vestuvės, nes matyt užrašinėtų ir sėdėta vieną dieną, kažkuria diena neteita, ateita paskui kitą dieną. Žodžiu, jų turėtų laikų, ten gabaliukai yra, bet jų yra gan nemaža atkarpa ir tikrai beproto graži. Netitinkanti viso archyvo struktūros, o paprastai stengtasi įrašinėti keliais būdais, įrašinėti vertingą dainą, jeigu močiutė dainuoja ją labai ilgai, išdainuoja visą tekstą, jau atsiradus galimybėj pakankamai įrašinėti visus tekstus, pas mus beveik visada ir visus posmus įrašinėjo, netrumpino. Ir yra gražus tekstas ir graži melodija. Graži, tai yra pagal šitą grožio supratimą, tai yra intonacijos turtingos, savitos, tekstas pilnas, jame kartais netgi kontaminuotas, pereina per kelis siužetus. Šitos dainos yra vertinamos, jų yra daug, tiek kalendorinio, tiek karinių istorinių, tiek vestuvinis visas folkloras. Ir dar aš vieną nebaigiau šiandien, už tai jį nutilėjau, bet bandžiau pasižiūrėti apdainavimai. Nes jie yra dviejopi, kaip žinia, tie, kurie giria kažką ten vieną iš vestuvių dalyvių ir yra tie, kurie peikia. Tai peikiantieji dainavimai pasirodo tik maždaug apie 70 metus. Iki to laina tik tai gražieji. Jie yra tom pačiom melodijom, ta pačia struktūra, iš esmės tas pats muzikinis ir poetinis mąstymas, bet blogiai ilgai laukia, ilgiau laukia savo laiko negu gražieji. Na, bet dabar, kaip čia nutinka? Mes matom, kad jau nuo pirmųjų ekspedicijų štai 10 dalyvių, ar ne? Labai aiškus lyderiai. Aiškus lyderiai yra tikrai Jadvyga Čiurlionytė ir Genvaitė Četkauskaitė ir yra kiti. Bet tarp jų nesiranda rezistento, kuriam tuo metu atrodytų svarbu užrašinėti visą tai, kas netitinka to suformuluoto tikslo ir poreikio, ar ne? Ir galbūt čia tiesiog ir galėtume ir sakyti, kad iš tiesų, tuo metu atrodė, dabar, na, žodžiu, kad na, čia viskas yra, kad teisingas tas yra pasirinkimas, kad dabar mes iš savo tos pozicijos, galbūt 20 amžiaus pabaigos jau pradėta apie tai daugiau kalbėti, ir 21 amžiaus mes, reiškia, apgailestaujam dėl to, kas neužfiksuota. O tuo metu tai buvo na, visiškai natūralu ir suprantama. Ieškojo analogijų, galvojo apie analogijas ir pirmiausiai muziejai atėjo į galvą. Jie irgi rinko visų pirma gražius daiktus, kurie išsiskyrė iš tos buities. Ir mes matom, nu, kad ir vėlgi dabar jau galim priekaištauti ir pasigirsta priekaištų Rumšiškių muziejui, kodėl tos trobos tokios tobulos ir taip gražu juose. Jos niekada iš tikrųjų tokios nebuvo. Štai iš Šiaulių muziejaus Vaitkaus nuotraukų turim, tarkim, tą tikrą interjerą, ar ne? Taip, toj pat Vykintas kelia ranką, tai vat, trumpai varsai ir atiduodu jum. Vykintas, Giedrė, taip, Audronė ir tikrai matyti ir visi kiti Daiva, nu, nuostabu. Aš manau, kad buvo žmonių, kurie tikrai norėjo užrašinėti kažką kitą ir buvo žmonių su labai sveiku jumoro jausmu, bet buvo vienas stabdis, tai oficialus požiūris, kokia turi būti daina ir reikėjo tose pirmose ekspedicijose, manau, kad socialinio realizmo ir protesto dainų reikėjo surasti dėl suprantamų tikslų. Ir taip pat tuo metu sveiko jumoro jausmo niekam nereikėjo oficialiame lygyje. Ir atranka padarydavo savo. O per ilgesnį laiką, nu, kam rinkti, jeigu vis tiek jos nepaklius. O iš atsiminimų ekspedicijose tai tenka užrašydavo, nepamirždavo padainuoti, bet archyve tai neatsidurdavo. Tai likdavo užrybyje. Nu taip, svarbu, kad tas užrybis, žodžiu, kažkaip irgi gyvuotų, kažkokiu pavidalu gyvuotų. Na ką, gyvykintai, prašom. Tikrai įdomu, bet toks trumpas pastebėjimas, kadangi mėla Varsa mums daugiau apie archyvą ir jo istoriją, bet akivaizdu, kad ir Jadvyga Čiurlionytė ir pats principas atrankos, kad jis ateina iš prieškario, kad tai nėra sovietmečio nustatytas filtras, jis tiesiog pakeistas
ten kitokių to filtrų, bet jie tęsia iš esmės, nu, ten ketvirto dešimtmečio, o gal net ir dar ankstesnį požiūrį. Tai mums taip beklausant gali susidaryti įspūdis, kad čia sovietai kalti ir jie čia į tą tvarką įdėgė. Ne, jau ta pažiūra, jau jinai buvo, nu, kaip įdėgta, čia tiesiog buvo pakeista šiek tiek kampas, nu, ne šiek tiek, nu, gerokai. Taip, čia galbūt tiesiog su pavadinimu šiek tiek, ar ne, tas klaidinti formuluotė, nes yra ir to, kas įrašyta, tų sovietmečio grimasų, bet iš tikrųjų aš irgi klausydama galvojau, taip, ir Herderis, ir Rėza, ir estetiniai tie kriterijai, kurie keliami dainoms, ir Stanevičius su savo atranka, ir Daukantas, kuris mums labai įdomus, jo dainynas, kadangi nėra tos atrankos, ir mes matom ir variantus, ir nubirėjusius literatūrinės dainas, ir visa kita, tai mes matom, kad 19 amžiuje tai buvo, bet mums atrodo, kad po 100 metų galėtų būti kitai, bet daugybė tų objektyvių atsiranda čia, na, priežasčių ir tos garso juostų taupimas, tai mesgi atsimenam, iki ko 90-mečio mes taupėm tas garso juostas, ar ne, tai yra be galo ilgi procesai, arba po vieną stulpelį, ar ne, po vieną posmą įrašytos dainos, ar du ten, taip, visa tai buvo. Ir daugybė tokių, kad įrašo, išmoksta, padainuoja ir ištrina. Folkloro ansamblį labai daugelis taip užrašinėjo, čia yra grinai techninės kliūtis, bet jeigu nebūtų, sakykime, sovietmečio, galbūt būtų galima daug ką laisviau traktuoti ir platesnė panorama tiesiog būtų pakliuvusi, nebūtų reikėjo argumentuoti kiekvieno vertybiškumo, pritempiant tą vertybiškumą. Taip, Giedrė, prašom. Tai susisėjo su diskusija po Rimvido Laužiko pranešimo. Jurga Sadauskienė jo klausė, kaip yra, kad mes, na, peršokom per vieną ar kelias kartas rinkdami medžiagą. Kodėl man neleidžia užrašinėti to, ką, ar rinkti to, kaip siuvinėja mano mama, ar tai, ką jinai dainuoja, bet būtinai reikia ieškoti kažkokių likučių, nes jie tuo išnyks. Tai dabar jau po varsos šito viso pranešimo ir priminimo daugybės dalykų man, nu, ir varsai, ir saulė, ir bendrai kolegom nukyla tas klausimas, kas yra su mūsų kultūra, etnografoje, folkloristų, kodėl mes visada stengiamės tą patį tolimiausią rinkti ir visada atsiliekam nuo traukinio ir, na, nerenkam to šiandieninės kultūros ir šiandieninių tyrimų. Kodėl aš sakau mes, dėl to, kad, na, man atrodo, taip kaip dirba Latvijai, taip kaip dirba Estai, jie dirba su šios dienos medžiaga. Jie nebėga, nedirba su tais, kurie... Na, paskutinis dar neišnykęs. Ta prasme, kas čia yra mentalitete, kokiom prielaidom, čia, kas čia kaltas, katalikybė, krikščionių bažnyčia, ar kur yra priežastis, ar man klaidingas įspūdis, ar Latvijoje estai to nėra. Ir lygiai taip aš norėjau Rimvido klausti, kodėl mes neturim sovietmečio laiko kolekcijų. Tartu muziejai Latvijoje lygiai taip klesti rimčiausias kolekcijos to laiko daiktų, to laiko kultūros, kur vaikas atėjęs gali pasižiūrėti batus, kurie buvo siūlomi jo mamai vaikystėje. Ištisinė gražiausia kolekcija ir, na, tai nėra nevertinga. Tai, arba mamos vestuvinių suknelių kolekcija tartų muziejai. Bet mes labai daug neturime muziejų, įvairių dalykų muziejų. Tai teisingas labai klausimas, archyvai galbūt, ar ne, archyvai galėtų būti tokie kaupiami visų pirma, po to atsirasti tos eksponavimo erdvės. Net nežinau, ką pasakyti. Man iš tikrųjų labai dažnai atrodo, kad tas mitas folkloro vertės, jis labai iki šiol dar veikia lygiai tuo pačiu principu, kaip veikia 19 amžiui. Ir tas jo veikimas šiandien yra eksploatuojamas dar labai ryškiai. Ir nežinau, man atrodo taip. Ir dėl to taip orientuota į praeitį yra. Nors iš tikrųjų labai linksma. Kita karta yra nežinom, kada dainuovo daina. Nes, sakykime, daina, užrašyta daina 1970 iš 80 metės dainininkės. Ir užrašytos vertingos dainos. Vertingos, ta prasme, kurio pagal tas verčių nuostatas.
80 metais iš kitos dainininkės. Jau galime matyti, kiek nebeužrašyta ir kas vertingomis tapo. Ir galima daryti prielaidą, kad greičiausiai tuo metu buvo nevertingos iš to pačio kaimo, sakykime, turėjusius kultūrinį ryšį. Ir greičiausiai tuo metu buvo nevertingos tos, kurios įrašytos jau po 10 metų ar net 15 metų ir jau nebežinomos tos vertingosios. Ir tą kitimą galima per atstumą kaip ir šiek tiek atkurti. Ten archyvai turi tokių labai daug įdomių galimybių. Ir man atrodo, jų dar reikia ieškoti ir ne visos išsemtos. Aš labai trumpai irgi dar įsiterpsiu pasinaudodama tiesiog savo ypatingom teisėm. O kodėl, ar pavyzdžiui, etnomuzikologai, jeigu dirbo, truputėlį kitaip nei tautosakos, tuomet literatūros kalbos institute, ar nebuvo argumentas atlikimo kokybė? Tarkim, puiki dainininkė ir tada ką jinai bedainuotų, tai yra irgi vertybė estetinė. Manau, kad tai buvo vertybė, bet ne pagrindinė. Pagrindinė vertybė galėjo dainininkė dainuoti labai silpnu balsu, ne visai tiksliai, galbūt net ant ribos ten jau, bet jeigu daina vertinga savo struktūra, savo derminę struktūrą, tai tą dainą palikdavo. Ir jeigu dainuodavo labai gera dainininkė, Jurgį leido, puikus atlikimas. Taip. Bet tai yra užribinis dalykas ir gali kiek norėjai puikiai padainuoti romansą, vis tiek jis nebūtų paliktas. Žodžiu, atlikimas nebuvo argumentas. Audronė kėlė ranką ir po to Aušrelė, Daiva ir Dainius. Kas? Taip, dar Aistė. Aš dabar bandyčiau, jeigu jūs kaip ir kritikuojate, ne, kad tas senasis dainų rinkimo būdas kaip ir nelabai, apgailestaujam, kad žodžių nesurinkom ten, ką jie dainavo, visi šėlės. Aš dabar juostų yra kiek tik nori, be ribis, virtualus pasaulis, galim rašinėti kiek nori, ar ne? Ir aš įsivaizduočiau dabar kaip pagal tą naują idėją, kad įrašinėjam viską, ką dainuoja, tarkim, mano tėvų karta, mano karta ir mano vaikų karta, nes viskas yra vertinga, viskas yra įdomu. Tai ką, mes įrašytumėm aliukus perdainuotus visus, ten Povilaitį, tarkim, galėtumėm įrašinėti, paskui jau jeigu imtumėm mano kartą, tai Paškevičiaus dainas, Mamantovo dainas, ir dabar tos jaunosios kartos, ten dar kokį nors Bruno filmo garso takelį jau galim įrašinėti. Tai mes tiesiog rinksim šių dienų, ar mano kartos, ar ten mano tėvų kartos folklorą. Ir kokia čia būtų šito viso prasmė? Ar galiu bandyti atsakyti? Nežinau, mastau čia pat vietoje, bet aš manau, kad prasmė būtų. Visų pirma, šiandien žmonės labai mažai dainuoja. Tai yra klausanti civilizacija, nedainuojanti civilizacija. Ir už tai aš manau, kad dar svarbiau už tai surinkti tai, kas yra dainuojama. Ir mes pradėjom rinkti ir kolekcionuoti įrašus tokius kaip giminės balius. Ten dainuojama viskas iš tikrųjų. Povilaitis, ne Povilaitis ir taip toliau, Paltinė, nežinau. Margumynas. Renkam tos įrašus, kur nebuvo samdytus muzikantus, jeigu jie yra daug maž iš tos pačios terpės neusakyta žinoma grupė, kuri žinoma irgi. Tada kiek dainuoja, kurias dainas reaguoja, kurias nereaguoja, kuo žmogus gyvena ir kas kuria jo šiandieninę muzikinę raišką. Šitie įrašai parodo. Ypač giminės baliai, kur vietinis, koks nors iš giminės akordioną nusitvėręs, bando linksminti ir dar pasima antras tą akordioną. Arba dabar paskutinis filmavimas skruopščiai nufilmuotas yra Užubraščio kaimo kryžiaus pašventinimas, kur trys čiumpa vienas per kitą, taip sakant, dumplinius ir dainuoja visą repertuarą nuo senų polkų valsų. Romansai eina kažkas Povilaičio, kažkas dar ten, net nežinau kieno. Bet čia laikinės estrados perdirbti gabalai, jie labai labai įdomiai perdirbami. Ir va tas muzikinis gyvenimas jis dar gyvoja, bet tai jau vyresnioji karta, vyresnis amžius negu mano. O jaunimo, man atrodo, būtų labai smagu fiksuoti, kaip jie atspindi savo gitariniai kultūrai. Man labai įdomu, kiek Facebook'e pakliūna užmatyti gilės klubo muzikinę raišką. Ko ten tik nėra. Jau tikriausiai to rinkimų, va šitų sluoksnių, kaip ir tikslas, prasmė būtų visiškai kitas. Tai tiesiog atspindėti tų žmonių
raišką. O nes kas yra surinkta iš tų senųjų dainų, jos, mano manimu, turi tokią kitą prasmę. Jos mums tampa tokiais tapatybės dalykais, nežinau, nu tikrai tapatybės svarbiais dalykais. Mes jos dainuojam kaip savo apsibrėžti kažkokią. Ne dėl to, kad jas kažkada dainavo, o todėl, kad jos yra įdomios ir svarbios dabar mums kaip atrastos, ar ne? Nu taip, kaip simbolis ženklas, kas ateina, ar ne? Bet Aušrelė dabar su savaimine daina ir kaip tik tavo būtų eilė klausti. Ai, nekėlė, kažkodėl aš visą laiką matyti tikėjausi, bet... Ne, gerai, Daiva tada ir po to Aistė ir Dainius. Tai mano klausimų laukas. Jis toks yra iš dalies pratesiantis Audronės klausimus. Aš taip klausydama svarstau apie tos kanonus. Čia, na, turbūt nuo pirmo ar antro seminaro mes vis svarstom nuo Eglės Aleknaitės pranešimo prisimenu, kai kalbėjo apie ansamblius, kaip ansambliai turi dainuoti senasias dainas pagal tam tikrą kanoną. Ir tai yra labai opi problematika, mūsų šiuolaikinė problematika kaip folkloristų. Bet man kyla klausimas apie mūsų pačių vertybės, mūsų pačių kanonus, kur mes dabar esame. Ne? Koks yra tavo pačios vertybinis toks požiūris? Ir aš taip svarstau ir plačiau, ne tik apie pranešimą, ne tik apie muzikinį folklorą, bet mūsų ekspedicijas, kurios yra labai nu, tokios, na, labai įvairios. Jeigu aš pradėjus dirbti institute jau labai seniai, 20 amžiaus, 10-metį važiuodavau į ekspedicijas, kur mes rinkom tautosaką, buvo viskas aišku, yra dainos, klausė, ar moki dainuoti, ar moki pasakoti, ten patarlių nesugebėjom, čia labai jau sudėtinga tas patarlės, myslių, dar kažko, tarsi fiksuoji tai, kas yra. Paskui atėjo toks visai kitas laikas, kai įsiveržė antropologinis laukas į folkloro tyrimus ir jau mes klausėm įvairių tokių na, dalykų apie gyvenimą, prasideda ir tie gyvenimo istorijų pasakojimai, ir atminties naratyvai, ir na, patys įvairiausi dalykai. Ir atsiranda toks teminis darbas, kai mes klausėm tam tikromis temomis, ne šiaip folkloro tautosakos įvairių žanrų, bet temų. Ir dabar, tarkime, aš klausinėjau paskutinius 10 metų, karts nuo karto ekspedicijose dalyvaudama, klausinėjau apie užkalbėjimus. Tai yra visiškai nykstanti tradicija. Yra pavieniai asmenys, kurie gali tą padaryti. Ir aš klausiu tai, ko šiuo metu nėra, bet tos informacijos tiesiog nėra. Bet tai yra mano tema ir aš ją vis bandau traukti. Ir na, per 10 metų laikotarpį tai pasikeitė iš esmės. Jeigu 10 metais galėjau kalbinti užkalbėtojus nuvažiavus į ekspediciją, tai dabar aš klausiu ligonių istorijų, kur jie na, kažkada ėjo, kai buvo jauni vaikai, juos užkalbėjo ir jie kažką gali prisiminti, kaip tai vyko. Tai yra tokie jau pasakojimai, naratyvai. Bet čia yra vėlgi tų archaiškų dalykų, senų, nunykusių prikėlimas. Bet tos informacijos jos tiesiog niekur nėra, nes buvo fiksuojami tekstai, bet nefiksuojamos aplinkybės. Mes neturime žinių apie kontekstą. Tuo tarpu, tarkim, mano kolegė Vita Ivanauskaitė Šeibutienė klausinėja visiškai kitaip. Jie eina pa žmogų ir užrašo viską, ką jis nori pasakoti. Yra absoliučiai kitas prieimas. Ir mes dirbame vienoje ekspedicijoje. Ir klausėm visai skirtingų dalykų. Tuo tarpu ten kita kolegė, na va Jurga, ar ne, Sadauskienė, klaustų apie vaikus. Ir aš nežinau, ar mes kada nors diskutavome, ar apskritai yra kažkoks šiuo metu bendras tinklelis, bendras kanonas, bendras filtras. Ar yra tokia na, diversifikuota tokia, na, tas mūsų folkloristika tokia, na, kintanti, ieškanti vis naujų rakursų, naujų būdų. Na, čia tokia bendresnė problema, kuri mažai diskutuojama,
nes, na, kiekvienas dirba taip, kaip jisai dirba, bet na, labai svarbu ir labai įdomu, nes mes suprantam, kad po kokių 30 metų bus vėl kažkoks prelegentas, kuris tyrinės, o kaip mes čia, ką atidavėm į archyvą, ko neatidavėm, bet kiek mes šiandien galime reflektuoti tai, ką mes darome ir kokią tam vertę suteikiam, nebijau to žodžio vertė, ar ne? Kaip tu pati save reflektuoji pirmiausia? Tos natos, to apgailestavimo ateina iš to, kad tai nesutampa su tavo vertybių sistema. Tai kas tai būtų šiandien muzikiniam archyvui, tarkim, ir tau pačiai kaip archyvo žmogui? Nu, aš manau, kad neracionalu visų pirma apgailestauti ir šičia, jeigu nuskambėjo apgailestavimas, tai žinoma, aš dėl daug apgailestauju. O jeigu būtų tada juostų, jeigu tada aš būčiau su dabartinė skaitmeninė aparatūra, nu jeigu. Bet taip nebuvo ir nebus. Ir kas šiandien svarbu, manau, kiek galima sužinoti apie tos žmonės, kurie dainavo, kokiam aplinkybėm jie dainavo, kas jie buvo, surinkti nuotraukas ekspedicijose. Tai sekam iš esmės tą pačią vertybinę sistemą, kuri buvo nustatyta. Mes sekam jos pėdsakais ir ją pildom, iš tikrųjų. Ir yra kitas, sakykime, bandymas fiksuoti šiandieninius reiškinius. Mūsų archyvas, kol kas mes taip nusprendėm, šičia kaupiantis archyvą daugiausiai, orientuojamės šito folkloro perdirbimnius ir egzistencijos naujas formas šiandien. Ir jas fiksuojam. Bet jeigu ta pirma dalis, ar ne, ką pasakėjai, tai ar galim kažkaip išgryninti, o tai kokie vertybiniai kriterijai? Informacija? Kas yra vertybė? Ar tai yra siauresnis tyrimas, bet kompleksinis, ar, na, tarkime, ar užfiksuoti panoramą, kas tau pačiai atrodo, ar būtent, na, kažkokie skirtingi prieimai ir jų atstovavimas. Kas šiandien yra archyvo vertybės, jeigu jas kažkaip bandant abstrahuoti? Man iš esmės svarbu, kad archyvas rastų panaudojimo galimybę šiandien. Kad jis būtų įdomus žmogui, kad žmogus rastų kelią į archyvą, sugebėtų iš jo pasimti medžiagą ir ta medžiaga būtų pamatas, galimybė to žmogaus radusio archyvą kūrybai. O tam reikia iliustracijų, tam reikia istorijų, tam reikia viso tą, ką galima dar šiandien išpešti, gamtovaizdžio galų gale fiksavimo, to, kas liko iš nelikusio kaimo. Taip, taip, ir šiandien, kaip tai yra šiandien, ką daro tas kaimas, jo yra, nėra. Ar iš viso yra labai paprastas dalykas. Tų senųjų dainininkų, kuriuos mes vadinam dainų karaliais ir karalienėm, tiesa, dažnai pagalvoju, kieno jie karaliai, ar savo tos erdvės, kurio buvo, ar jie mūsų karaliai susikurti. Greičiausiai jie mūsų karaliai yra. Ir tai taip pat daug kas sako. Bet dažniausiai tose kaimuose, kurie gyveno, jų jau niekas nebežino. Bet žmonės nori žinoti. Ir vat yra prasme, jeigu surandi to dainininko kapą, kuris per stebuklą išlikęs, arba ne per stebuklą, nes giminaičiai rūpinasi, ir jis yra sureikšminamas kaip to krašto vertybė, tai reiškia, atsiranda naujas reiškinys. Kažkokio folkloro judėjimo atmaina, pradedama domėtis, pradedama kažką daryti vietoj su tomis dainomis. Tais kultūriniais resursais, kurie yra dabar šiandien. Man atrodo, tai yra svarbu. Čia kiekvieną temą norėtų atsitęsti, labai įdomus tie užsimesga pokalbiai, bet dabar dar tų klausėjų turime. Aistė, dabar prašau. Aš gal nedrįsiu klausti dėl to, kad iš tikrųjų tema nepaprastai svarbi ir būtent šitam seminarui. Aš atsimenu pirmo seminaro mūsų tokią karštą diskusiją, kur yra prigimtinės ir neprigimtinės kultūros riba. Ir čia šiek tiek yra galbūt šalia to, ką tu kalbėjai,
susišaukia, pavyzdžiui, su Audronės ir kitų pastebėjimais, bet tada aš kėliau klausimą, ar plasmasinės rožės krikštasolį šventam kampe pirkioj, ar tai yra prigimtinės kultūros reiškinys ar ne. Mes, na, ta riba yra labai sudėtinga, aš ją išstojau tam, kad, nu, išprovokuota dėl muziejaus, šiuo atveju Rumšiškių, dėl tų pastatų. Ir jeigu mes galime tokius nematerialinės kultūros dalykus suarchivuoti, nu, šiais laikais skaitmeninimo pagalba, ko ne viską, tai erdvė, ta erdvė kraštovaizdžių, tų pačių kaimų, kaip architektūros, yra, nu, santykinai ribota, ir net nesantykinai, iš tikrųjų ribota, ir viso reiškinio, kuris yra plasmasinės apylangės, pasandai lagai, plasmasiniai apkalai, ką mes čia kai kur matome, ir, nu, daugybė dalykų tujomis, apaugusios sodybos, nukirptos vejos ir panašiai, tai irgi yra šio laikinė kaimo kultūra. Tai vėlgi, kaip mes tą, ar, nu, tokį archyvavimą mes suvoktume, tikriausiai irgi tai, apie tai, tai yra antropologinis reiškinys, tai yra tikrovė. Ir aš tiesiog grįžtų prie, aš dabar žiūriu į Daivą, grįžtų prie to klausimo, matyt, mums kiekvienais metais vis verta bent jau prisiminti apie tą skirtį, nu, mūsų ribas, prigimtinės kultūros ribas, jos aišku, kad neaiškios, bet bent tam tikrus, matyt, kontūrus mes čia ir bandome nubrėžti, to čia ir susirenkame. Ir dar kažką, dar vieną dalyką norėjau pasakyti. Ai, norėjau pasakyti, aš rengiu tokį albumą iš archyvinių nuotraukų, architektūros, tradicinės architektūros. Ir žinoma, kad aš dėsiu gražias nuotraukas, su gražiais, nebūtinai su gražiais pastatais, bet su kurie, nu, vis tiek kažką atskleidžia. Nu, aš nedėsiu šiukšlynų, suprantat, nors tai irgi archyvinė tikrovė galbūt. Nes mes vis tiek, kai mes ką nors darome, mes turime apsibrėžti, ne? Ne, kadangi vadinasi senųjų sodybų grožis, tai aš turiu dėti, kas gražu. Dėkui. Aha, ir vėl tarsi yra tesinys, kuris prašo stesnio, bet dabar Dainius ateina su savo. Nes aš palaikau, aš esu atstovauju tiems visiems pastariesiems kalbėtojams, irgi savotiškas eretikas truputį. Aš galvojau, anksčiau, tarkim, buvo kasamas gintaras, paskui jo jūra išmesdavo didelius gabalus, žmonės rinko, dabar mažiukai, dabar labai retai, dar mažesni gabalai. Norint rasti gintaro, reikia sijoti. Ir tie, kurie ieško gintaro, yra priversti daug smėlio atmesti, labai daug, ir kuo toliau, tuo daugiau smėlio atmesti, nes mes renkam gintarą. Bet dabar kitas savo, klausykite, kam jūs tą gintarą renkat? Jūs rinkit viską, kas yra prie jūros, pristatykit objektyvę tikrovę. O kam tas smėlis reikalingas? Aš nerenku smėlio, tai kur aš įdėsiu tą smėlį? Man gintaro reikia, aš gintarą renku. Ir tai šiaip tarsi suprantama. Arba, pavyzdžiui, mamuto kaulai ant Akalnį Vilniuje yra rasti, vienoje vietoje mamuto kaulai, kažkokie ten statybos metu reiškia iškasti. Bet jūs nueikit, pavyzdžiui, miške galima rasti ten kažkokią kaukolę, ten elnio, stirnos ar briedžio ar kiškio, nežinau, nueikit į skerdiklą, ten pilna visokių visada atliekos tų kaulų, kam jų reikia? Mamuto kaulas, tai žinoma, vertingas dėl to, kad senas ir retas, kaip tik dėl to ir vertingas. Ir dar pasakysiu vieną visiškai teorinį dalyką. Nėra neatrankos, va kame esmė. Iš principo nėra neatrankos, čia yra iliuzija. Jeigu reikėtų dabar dokumentuoti vieną dieną, vidutinio žmogaus dieną, tai būtų labai sunki atranka, nes neįmanoma žinoti, neįmanoma suprasti, o atrinkti būtina, nes kitaip teks dokumentuoti. Ir dabar, net jeigu aš dabar į visas puses mikrofonus ir kameras ir gyvenu viską dokumentuodamas, vis tiek bus atranka, tai bus mano subjektyvus gyvenimas, nes kitas žmogus kitką dokumentuos. Čia, žinokit, beviltiškas šitoje vietoje, nėra opozicijos.
visiškai nėra opozicijos, atsiprašau. Bet skaitmena mums tai suteikia ir dabar man patiko labai nacionalinio muziejaus, kuris vis dėlto galvoja galbūt tapti fotografijos kažkokiu centru, idėja, kad reikia ne tik tai klasikų archyvus perimti, bet reikia kreiptis į visus piliečius ir prašyti, kad jie savo šeimų fotografijas leistų ten savo, savo visa, visus, žodžiu, tokius asmeninius archyvus leistų, na, galbūt skaitmeninti, nu, kad būtent, kad būtų kažkoks tai sukauptas tos, nu, ir sovietmečio, ir apskritai gyvenimo kasdienybės fondas. Ir čia gal po to aš dar, dabar dar Vykintas nori klausti ir nedaviau atsakyti, atsiprašau, bet dar, dar grįšiu. Neklausti, bet kad jau čia dabar taip iš tikrųjų, na, kalbamės, tai, tai tokia... Galvojant, iš tikrųjų, na, viskas pasikeitė su mumis, kaip rinkėjais, tyrinėtojais pasikeitė, kai, kai na, išsiplėtė galimybės, kai, kai na, aparatūra, įranga, na, tos galimybės mus prislėgė. Iki tol mes aiškiai žinojom, kad, kad turim ten fotoaparate 36 kadrus ir turim ten 4 juosteles. Ir buvo aišku, kad fotografuoji taip, kad na, užtektų. Bet, bet va, tas skaitmenos proveržis, tiesą sakant, esu, esu truputį apmastęs kažkada tautosakininkų konferencijoje, tai nu, jisai nu, tiesiog kaip, kaip vandenynas, kaip, kaip nušlavė mus ir, ir mes pasijutom bejėgiais. Bet šiaip toks pasvarstymas gal, gal jums pasirodys įdomus nu, apie tą, nu, kodėl čia va, dabar tą modernybę, tą šiandieną, kaip su to elgtis, tai, tai man tai ateina tokia į galvą mintis, kad kad jeigu gražiai būtų bendradarbiaujama ir, ir taip sutarta, apie ką šiaip galvota, kalbėta ne kartą, tai mes galėtume iš, iš, iš esmės iš mūsų televizijos imti įrašus, iš radijo imti įrašus, kurie nu, yra šiandiena nu, ir bendrauja su jaunai žmonėm ir, ir su įvairiai žmonėm, ne, ir gal net ir nedaryti atrankos, bet nu, suvokti, kad, kad mes na, dirbam su tokiais išskirtiniais atvejais, su išskirtiniais žmonėm, kuriuos tenka sutikti, ten, sakykim, na, ten išskirtinis pasakotojas, ne, nu, tai va šiandien surasti tą žmogų, kuriam yra didelis malonumas pasakoti, nu taip, tai yra išskirtinis dalykas ir mes, nu, dirbam su juo, neskubam. Bet tą bendrą foną, ne, tą smėlį, kaip sako, tai, nu, tai, tai jisai yra televizijos kanalos, jisai yra radijuje, ne, ten galima kalbėtis apie tai, kad, kad nu, laidos jos keičiasi, bet, nu, iš esmės, nu, nu, net ir tas duokim garo, nu, nu jisai, nu, nu taip, sakykim, nu, jis atspindi, nu, tai, kas grojama, kas ten dalyvauja, ir jūs dabar įsivaizduokit, kad ten Varsa, aš, ar, ar čia mes mėgintume apriepti tą dalyvių, ne tos laidos, nu, kažkaip važiuot pas juos, žinai, sakyti, nu, va, čia jūs mum, nu, mums asmeniškai visą tą padaryti, nu, tai nebeįmanoma, visiškai nebeįmanoma. Tai, tai va tokia man mintis, jeigu galima būtų paimti iš to šiandienos, sakykim, tų įrašų, gal net ir labai nedarant atrankos, tiesiog perkant serverius ir, ir saugant ir darant jų kopijas ir paskui kažkaip palaipsniui nusuvokti, kad va štai tas... ateina tam tikra laiko cenzas, ne, ir, ir, ir mes jau nu, kažkaip tai iš pagalbinio fondo jau imam į pagrindinį. Žinai. Nu, man tokia. Aha, iš tikrųjų mes kažkaip taip su tokiu didžiuliu įkarščiu diskutuojame, bet mes turim pusę valandos, mes galim tęsti toliau diskusijas ir, ir grįžti, vėl sukti ratą ir ramiai prie kai kurių dalykų, apie kurios buvo užsiminta. Tai dabar jau Aušrelė kėlė ranką. Jau mes čia kalbam, kad jau mes Varsą beveik ir pamiršom, čia mums dabar patys savo keliam klausimus ir atsakinėjam. Bet trupučiuką noriu grįžti į Varsos pasakojimą ir priminti, kad archyvas archyvų, taip, kiekvienas archyvas visada turėjo savus kanonus ir savas taisyklės, bet archyvas nebuvo vienintelis, kuris mums išlaikė galbūt ir platesnę
dainų kultūros dalelė, vien todėl, kad buvo formuojamos tikslingai kažkokios vertybės, kanonai ir tik jų laikomose. Aš noriu tik priminti, kad paraleliai tuo pat metu dirbo toks Dovydaitis. Ir mastai jo turbūt prilygo jūsų archyvui, mastai to, ką jis darė. Jam nerūpėjo tie kanonai, kurios formavo koks vienas ar kitas archyvas. Jis buvo užsispyręs ir jis žinojo, ką daro pats. Ir kaip puiku, kad ta medžiaga galiausiai pateko vis dėlto į archyvą. Ir dabar mes ten ją galim savaip tyrinėti ir daryti tas išvadas, bet tai buvo atskiras reiškinys. Taip kad apie archyvinio kanono taisyklės, nu, mes turėtume galvoti su tokiu tam tikru rezervu, kad ta realybė truputį buvo platesnė. Ir va, vien Dovydaitis kovertas, o dar plus viso folkloro judėjimo maštabai, kurie patys savo kaupė repertuarą ir ten yra visko irgi. Ir apie tai irgi galėtų būti kalbama kaip į atskirą sparną su savais kanonais ir savo medžiaga ir savomis taisyklėmis ir savo istorija to, kas išliko ir kas galbūt neišliko ir to, kas galbūt dar iki šiol yra palova ir galbūt dar bus atrasta. Tai čia vienas tas pastebėjimas, taip reaguojant į Varsos pranešimą. Ir dabar dar taip suklusau į tai, ką pasakė ir Audronė, ir į tai, ką pasakė Giedrė, klausdama, tai ką mes dabar darom, kodėl mes nedirbam su tuo, kas yra šiandien, tai sakyčiau, kad dirbam, kaip tik dirbam, nes dabar tas principas juk toks ir yra, kad kiekvienas tas, kuris kaupia archyvo medžiagą, pirmiausiai jis pats suformuoja savo tikslą, savo uždavinį ir jis labai aiškiai turi motivaciją, kodėl jam reikia vienos ar kitos medžiagos. Na ir ta medžiaga nebūtinai yra tik tai per dvi kartas atgal. Mes dirbam taip pat ir su šiuolaikinė medžiaga. Ir tas spektras yra taip išsiplėtęs, kad mes tuo pat metu, va, kaip ir Varsa sakė, kad jų archyvas vis dar dirba su iš dalies su tomis vertybėmis, kurios buvo suformuotas, bet yra ir visiškai kitų atvejų, nu, jeigu imsim, sakykime, Lietuvių literatūros ir tautosakos archyvą, kur, sakykime, tą, ką daro Giedrė. Medžiaga, kurią jis surinko, leido jai pastebėti, kad žvilgsnis gali būti kultūriškai motivuotas šiandien. Jūs pagalvokit, vat, jis savo tokį užsibrėžė tikslą ir iš tos medžiagos, kurią surinko, ji galėjo apie tai mums papasakoti. Ar tai susiję su tuo, ką kalba Varsa? Ne, tai yra jau visai kita epocha ir kiti dalykai. Giedrės ir Jurgos, ką tik išėjusi monografija Gyvatės kojos, tai taip pat yra ta medžiaga, su kuria mes dirbame šiandien ir kuri yra mūsų archyve. Jinai jau bus prieinama ir kitiems, ne tik tiems tyrėjams, kurie ją rinko patys save motivuodami ir patys savo tikslus keldami, ją galės nagrinėti ir kitos kartos. Na ir Audronė klausė, tai ką mes dabar įrašytume, Aliukus, Povilaitį ir visa kita? Taip, bet jeigu mes neįrašysime, tai Povilaitis ir Aliukai liks tik tai koncertų, transliacijų medžiagoje, kurią išsaugos ten Lietuvos galbūt televizijos archyvas, kažkokie išleisti įrašai, o tai, ką dainuoja žmonės. Povilaičio dainos, Aliukų dainos, jos tampa šiuolaikinių ritualų dalimi. Jos atlieka lygiai tą pačią funkciją, ką kažkada atlikdavo tos pačios vestuvinės dainos, kai jos tam tikro ritualo metu turėjo savo vietą, jos tapdavo to ritualo simboliu. Šiandien tą atlieka Povilaičio dainos, aš tą galiu visiškai atsakingai pasakyti dėl to, kad užsibrėžiau savo tokį tikslą
pamačiusi, kad yra tam tikra tendencija ir surinkau medžiagą ir ta medžiaga taip pat yra archyve, tai yra šiuolaikinė medžiaga, kuri mums sako labai daug. Ir visai nesvarbu, kad ten šmežuoja Povilaičio vardas. Povilaitis tai tapo visiškai tiesioginė prasme folkloro šaltiniu. Taip, jis yra šaltinis, iš kurio kyla folkloras. Tai nereiškia, kad Povilaičio daina gali būti tik tai multiplikuojama. Copy-paste. Ji gyvena savo gyvenimą, ji tampa folkloru, ji ima varijuoti, ji tampa ritualų apeigų dalimi, ji tampa perdodama iš kartos į kartą arba tiesiog horizontaliai vienu kitiems. Tai mes neužstrigom, manau, nei ties vertybėmis, nei ties savo kanonais. Svarbu, kad mes tą suvoktume ir žiūrėtume toliau. Tai viskas yra gerai, man atrodo. Ir, tai. Aha, ar norėtum reaguoti? Žinoma, kad viskas yra gerai ir kodėl turėtų būti blogai. Nes iš tikrųjų folklorai labai įvairios raiškos šiandien galimos ir jos yra. Pradedant nuo to vadinamojo seno yra nuo ir tos aptartosios vertybinės linijos laikymo ir šiandien įvairių pavidalų raiškos. Ir šiandieninio folkloro, kurį kūrėm, ir muzikinio taip pat. Man atrodo, kad dar taip grįždama prie pranešimo, sureaguočiau, kad pasakalbėjo apie tai, kad tuo metu tikrai, na, galbūt ir buvo užrašyta, ar galėjo būti užrašoma labai daug dalykų, kurie šiandien mums priklausytų tai, nu, ir klasikinių vertybių kategorijai. Žodžiu, tai kalbama ne tik apie absoliučiai visą repertuarą, kuris tikrai buvo milžiniškas, bet vat iš tų gabaliukų, kurie netyčia liko perkelti archyvą, matom, mes girdim balsus, mes matom labai įdomius tokius reiškinius. Tarsi apgailestaujama, na, ne tik dėl to, kad ten visos mėlio smiltys nebuvo surinktos, bet kad tikrai tokių nebuvo užfiksuota savo laikų labai įdomių reiškinių. O aš dabar, jei galima, norėčiau grįžti, nu, vat prie Giedrės to klausimo ir vat tokio galbūt, na, irgi klausti, nu, koks yra tas tarpas, kuris, reiškia, iš tiesų, na, mus skatintų kažką į muziejantį. Mes čia pat kalbėjom apie tai, kad va, dabartis mums yra įdomi, va, užrealė tyrinėja tą savaiminę, išleido monografiją apie savaiminę dainą ir mes visiškai šias dienas siekiam, va, fiksuoti šiandien repertuarą va, ir muzikos akademija atlieka visiškai šios dienos. Dabar, jeigu kalbam apie tą sovietmečio paveldo archyvą, turime tą gana didelį laiko tarpsnį, man asmeniškai įdomu būtų atlydžio laikų kasdienybės estetika. Nu, taip galvoju visai taip, kas man rūpėtų. Bet man lygiai taip pat būtų įdomu, na, įamžinti šio seminaro suknelių kolekciją. Ir aš manau, kad neduok Dieve, jeigu dar ir karas, tai po karo mums tai būtų be galo įdomus kažkoks liūdėjimas tikrovės ir folklorinės prigimtinės kultūros, kažkuria prasme labai daug lino. Tai va, tai dar mes turim 6 laiko, ne? Bet 26. Ai, tai tada, reikia pertraukos tiesiog. Tai va, tai tiesiog, jeigu labai trumpai, va, tas sovietmečio paveldas ir jo muziejumės, ir galbūt tos praktikos, tikrai, va, testų Latvijų, va, gal trumpai dar galėtum pakomentuoti šiek tiek. Nu, tu sakai, kad galbūt tas, na, kad mes vėluojam, nerinkdami, na, va, to, sakytume, sovietmečio archyvo, galbūt ir gyvenimo istorijų pasakojimų, bet galbūt ir daiktų, nu, paminėjai batus. Gaila, kad Trimvidas to nekomentavo kažkodėl, nes tai jos rytis, muziejininkystė, nu, čia aš tik galiu pareklamuoti Tartu muziejų, kuri, na, tiesiog, man atrodo, galima nuvažiuoti specialiai, turint parą laiko ten praleisti. Tai iš tiesų yra muziejus, kuris remiasi gyvenimo pasakojimais, kuris rodo tą pavyzdį, kaip gyvenimo pasakojimas iš archyvo, iš mokslinių tyrimų gali pereiti į ekspoziciją ir kaip joje figuruoti. Ką tai reiškia, kad muziejus remiasi gyvenimo pasakojimais? Tai reiškia, kad pasakojimas yra polifoninis, kad istorijų yra daug ir yra, jos yra skirtingos. Na, sakykime, jie pateikia savo
tą perversmą ar ne iš sovietinio laiko į laisvos šalies gyvenimą, jie jį pateikė skirtingais pjūviais, skirtingais taškais. Tai tas pasakojimas apie laisvę, veržimas į laisvę ir tada eina pasakojimai na, tam tikrai muziejiškai pateikti profesionaliai, ką ta laisvė kainavo, kai tu iš laisvės išvažiuoji į Europą ir tampi na, tam tikra vergovė, ne, na, čia ir ten prisimenu istoriją moters, kuri išvažiuoja dirbti ir tampa priklausoma nuo tų visokių tarpininkų, darbdavių ir nu, įvairiausi tie laisvės atsišakojimai, kaip jinai greitai tai, ką žmonės išsikovojo ir ko džiaugiasi, kaip jinai na, įgyja skirtingas versijas ir skaudžias ir dramatiškas ir tu eini tokiais muziejaus užkampiais, ar ne, tu eini į tą nišą ir ten išklausai tą istoriją ir tada eini į kitą nišą, išklausai kitą istoriją ir visa tai yra tos laisvės atgavimo istorija ir laisvės atgavimo kaina, lygiai taip su materialinė kultūra. Tai, nu, va, tai yra nu, tai, kur aš sakau, nu, jie jau apmasto tai. Mes vos pradedam, sakykime, Ainės pranešimas, ar ne, tai tokie yra pirminiai, nu, čia seminaro didelė garbė, kad mes išgirtom tyrimą, kurį žmogus tik pradėjo atlikti ir jis tai kada bus paskelbtas po 5 metų tikriausiai, jo, mes jau žinom jo tokius apmatus, ar ne, bet kada tai ateis į muziejininkystę, kada tai taps jau šalies formavimas mentalitetu, ne, tai... Ką daro archyvai? Archyvai dirba kompanijomis. Archyvai renka iš žmonių tai, ką jie dabar užrašinėja. Kiekim, renka pandemijos dienoraščius. Renka šio laikinės šventes visai kitom formom. Per tas pagrindinės didžiasias medijos priemonės, kažkokius atitikmenis, ten Lietryčio ar Delfio, dabar leidžia anketas tokiu lygmeniu, tos anketos yra kelių rūšių, nu žodžiu, tai yra įdomiausi dalykai. Tai, ką jie daro su archyvinė medžiaga, tas, ką užsiminė, varsa, archyvas priklauso, aš norėčiau, varsa, sakė taip ar ne, kad archyvas priklausytų žmonėm, kad jisai būtų jų. Tai kaip tą padarė Latvijai, bet jie... turi tokį na, elektroninį formatą žemėlapį, kuriame na, paspaudžius tam tikrą vietą išlenda, kas yra toje vietoje padainuota ir užrašyta. Ir tada jie turėjo didelę kompaniją po visą šalį, kur nuvažiuoja į nedidelį miestelį ar kaimelį, ten susirenka bendruomenė ir tai bendruomeniai parodo, štai jūsų kaimas čia šitoje vietoje, taip, iš jūsų kaimo, tais ir tais metais užrašytos, tokios ir tokios dainos. Dabar prasme, jie užmesga ryšį ir tas archyvas tampa bendru archyvu. Ne, tada yra visai kitas ateina ir finansavimas, apie ką kalbėjo Rimvidas, nes tai yra ne uždara lokalu, niekam nežinoma kažkieno, ar ne, bet tai nu, šalis pradeda suvokti, kad tai jos archyvas. Tai nuo jų atskirų žmonių, senelių tu gali rasti ar ten savo kaimynų kažkokius įrašus. Nu, yra daugybė kelių, aš irgi, ne, nu, tai nėra mano sritis, bet nu, tą pradedi jausti, tą nu, kitą darbo būdą ir kitą, vat, būtent tas laiko klausimas. Ar, ne, nu, ar mes žiūrim į tą laiką, kuriame esam, ar mes priimam jį tokį, kokį esam, nes nu, jeigu mes nepriimam savo laiko, jo nereflektuojam, na, labai man atrodo rizikinga. Ta atograža į tai, ko jau nėra ir ką. Ir beje, ta atograža teisėsi 100 metų, nes kiekvienas dainų rinkėjas, kai prasidėjo nuo 19 amžiaus, kartuoja tą pačią frazę. Pačios paskutinės dainos, jūs jos rašo tą patį, pačios paskutinės, aš turiu būtinai užrašyti ir tą mes tęsim iki... Trumpas paskutinis, užbaigiantis mūsų sesiją, nu va toks vakaras, jau tikrai kas pavargote, galima... Čia iš tiesų daugiausiai žmonių, kurie užsiema būtent archyvavimu ir mūsų kultūros kaupimu. Ir mes labai džiaugiamės skaitmeniniu amžiumi. Ne? Ir tai, kad iš juostinio, sakykime, perėmė skaitmeną. Bet skaitmena tai yra kabėjimas, nu, ne ant plauko, bet ant laidelio. Ir tai yra taip pat didžiulis pavojus visai sukauptai informacijai ir mūsų kultūrai. Ir iš tiesų, aišku, čia žmonės tą suvokia, supranta, kad kopijos ir galbūt kopijos kitam netgi žemynė yra be galo svarbios, kaip ir, sakykime, tas visas nu, laikinumo įspūdis šiame laike. Tai nu, tiesiog labai svarbu ne tik kaupti, bet ir galvoti apie išsaugojimą mūsų kultūros. Galiu replikuoti truputėlį. Taip, labai aktualu. Kievo archyvo vienas fondas saugomas pas mus šiai dienai.
Taip. Ir dabar dėkui, pirmiausiai Varsai, už tokį parodymą, kad yra be galo įdomi ta archyvo istorija ir tai folkloristikos istorijos dalis be galo įdomi. Už diskusiją, kurią tas pranešimas...